Iki. Kurso pamokos tema - toninių teminių kompozicijų tapimas vaikų džiaugsmai žiemą. Reikės atrasti vizualinį idėjų artimiausioje aplinkoje ir sukurti kompoziciją vaikų džiaugsmai žiemą. Taigi, teks nutapyti spalvingą toninę kompoziciją arba naudojantis fotoaparatu pabandyti sukurti toninę, tai yra juodai baltą kompoziciją tema vaikų džiaugsmai žiemą. Pasižiūrėkime keletas darbų. Nutapytas karpas, tada yra labai linksma, kai už lango siaučia pūga. Vaikams tai yra didžiulis džiaugsmas, pasirodo. Miške siaučianti pūga, kada maišosi dangus su žeme. Tokiu oru geriau jau neiti iš namų. Bet tokį orą vaizduoti ir tuo džiaugtis tikrai galima. Vaikai džiaugiasi žiemos šventėmis, kalėdomis, naujais metais ir dar daugeliu žiemiškų džiaugsmų. Žiemą vaizduoja kaip princesė, kaip karalienė su daug sniego. Kuo baltesnė ir šaltesnė žiema, tuo vaikams daugiau džiaugsmo. Žiema fragmentiškai fotografijoje su balto sniego patalais ir ateinančiu sniego lavina pūga. Taigi, dėmesio, kaip jūs pavaizduosite savo žiemą. Ar tai padarysite fotoaparato pagalba, ar tiesiog tapybinėmis priemonėmis. Jūsų valia, svarbu, kad pats darbas jums tikrai teiktų džiaugsmą. Sėkmės, kuriant ir džiaugiantis savo darbais.